Kilimėlis ant sienos 77 metų. Ten tyras upelis skubiai iš kalnų atskubėjęs į slėnį čiurlena per akmenis ir padalina pusiau, mieguistą gamtovaizdį briedžių šeimyną atskirdamas nuo balto namelio po svyrančiom eglių šakom. Sultinga žolė ir tylūs kalnai juose saugiai, miškakirčio balta sodyba, tačiau nesimato žmogaus, kur ką tik pakirdęs veikiausiai žvelgia pro langą, murmantį tyliai upokšnį ir geriančius briedžius iš jos. Kaip aš, kad nubudęs regiu kilimėlį ant sienos, todėl vieną kitą akimirką dar nesugrįžti galiu iš sapno jokios vienumos, iš tylos, kurią saugo net siūlai, išblukę nuo saulės ir žvilgsnių mieguistų manų. Bet darbas nelaukia, girgždėdamas pakelia saulę, išeisto į lauką žmogus ir briedžiai pradings kalnuose, išvangančią dieną panirs sąnariai mano rambus ir senas naigus kilimėlis lyg ryto ilgėsis manęs. 80-ieji. Ei, kai į mane savo žiedų šausi, ant strėlė žaibus kryktelėsiu raitas ir baisios jėgos nešamas pramūšiu vaizdinio sienas. Ir atgal, kai kriaugnėmi sugrįšiu, viską pakeliu išluodamas ir tavo švelnų kaip naktis iškvėpintą kūną lėnim paleisiu. Bet akies raumuo sujudėt nespėja, apšimtai gėlių į krūtinę sminga ir krentu žemyn pro beprasmių žodžių žvangančius keltus. Ačiū.